Kiečiai kas pėsčias, kas važiuotas, traukė kaip į atlaidus į savo kolūkio sidabrinę šventę. Netruko prabėgti 25 metai, o kolūkis išaugo, išbujojo, sunku atpažinti. Tik žmonės tie patys, darbštus, mylintis savo tėvų žemę, gal tik dabar geriau ir gražiau apsirengę, sotesni, linksmesni. Nu, šventė, kaip paprastai, prasidėjo nuo lietaus. Daugiausia ir gėlių ir sveikinimų teko kolūkio pirmininkui, Lenino ordininkui Adolfui Žirguliui. Ne juokas vadovauti kolūkiui daugiau kaip 13 metų ir dar kaip vadovauti. Dar taip neseniai pirmasis kolūkio pirmininkas Urbonavičius, buhalteris Antanas Liubartas, brigadininkas Jonas Jonaitis, statybininkas Pranas Gudžinskas, melžėja Liubartinė ir daugelis kitų dėjo kertinius akmenis į besikūrinčio kolūkio pamatus. Ėjo metai, kolūkis vis augo, stiprėjo. Dabar vien karvių bandoje 380 galvų. O dar taip neseniai buvo tik 15, dabar pieno primelžiama per metus nuo karvės 4000 litrų, o dar taip neseniai vos 800. Garsėjo kolūkis gerai savo mechanizatoriais, traktoristų Leonu Bobinu, Antanu Pūru ir kitais, kurie suarė jau daug tūkstančių hektarų. Ir jeigu žiburiečių žemės kalsi duona, tai jų didelis nuopelnas. Didžiulis jų šitų traktoristų nuopelnas, padedant gero derliaus pagrindus. Be remontininkų šaltkalvių jokia technika nejudės, o kolūkis be technikos kaip be rankų. Už tų rankų priežiūrą tik gero žodžio nusipelnė suvirintojas Jonas Povilaitis, dirbtuvių vedėjas Mikalauskas,
vyr mechanikas Stasys Nefas ir daugelis kitų. O kas nežino rajone kombainininko Jono Ališausko, tai jis 1974 metais rajone iškovojo geriausio jaunojo kombainininko vardą, tai bent vyras. Derlius užderėjo kaip reikiant, tik spėk suktis, prikulta grūdų virš 40 centnerių, o rodos dar taip neseniai, pirmaisiais kolūkio gyvavimo metais, tik 5-6 centneriukai. Mėgsta žiburiečiai ir pakeliauti, sako geriau savo akimi pamatyti, negu iš kitų girdėti arba skaityti. Negana to, kad visa respublika skersai ir išilgai išvažinėjo. Nukeliauja ir į Leningradą, Maskvą, Kijevą, ir Rygą taip pat. Taip kasmet po 100-120 kolūkiečių išvyksta į turistinės keliones. Labiausiai žiburiečiai myli savo darbo veteranus ir pirmūnus. Todėl jiems teko visi medaliai, gėlės, diplomai, garbės raštai. Daug gerų darbuotojų gavo tuos medalius. Ir fermų vedėjos Verutė Mikėnaitė, Ona Jonaitinė, elektrikas Jonas Mikolaitis, laukų darbininkai Rumšys, Aušvidas, tėvai ir sūnus agronomai Snarskiai, vyrbuhalteris Dargis ir eilė kitų gerų darbščių žmonių. Draugui Bobinui net ranką paskaudo medalius ant kaklo kabinėjant. Daugiausia plojimų sulaukė ne miesto muzikontai, bet kolūkio etnografinis moterų ansambliukas, kurios lyg iš kraičių skrynios ištraukusios padainavo senoviškas melodingas liaudies dainas, o žiūrovai joms taip plojo, kad net delnai sutino. Vakarą
Nevėžio upės kloniais dar ilgai skambėjo žiburiečių dainos, aidėjo varinių triubų garsai.